kažkokį tai savo mokslinį ar mokymo darbą, ar šiaip kažką, didesnį, darbą. Ir tas mūsų visas dokumentas susideda iš atskirų skyrių, sakykime, kaip kokio referato ar kažkas, kad būtų įvadas, dėstymas ir taip toliau. Tada būtų labai gera pasinaudoti, antraščių stiliais. Pavadinimams naudojam antraščių stilius, o įvadas, stovim įvadas žodėje, paspaudžiu heading 1, tai pirma antraštė ir į tokia truputėlį kitokia, bet taip. Dėstymas irgi būtų, pirmos, o dabar jau dėstymo, metodas pirmas, sakyčiau, šitas yra, antras antraštė, ir dar kažkur turiu metodą vieną, metodas antras čia yra, ir toliau mums tektų eiti į išvadas, ir išvados vėl yra. Jeigu mes tai padarėm, panaudojom, antraščių arba angliškai heading stilius, tada mums labai yra paprasta susikurti turinį. Čia turiu turinys, tik tai turinio nedarau, antraščio stilius, ir einu į reference, čia stoviu, čia bus mano turinys, reference yra, ir toliau žiūrim, kaip įterpti turinį automatinį, ne šiaip savo parašyti, bet įterpti. Einam į patį pirmą table of contents, čia paspaudžiam, gali būti automatiniai tokie turiniai, šitokie, arba, galim išdirbti, sakėm, pradžioj šitokį turinį, taip, ir turim tik tai čia vietoje toks, kaip ir turinys, turėtų būti, jeigu būtų lietuviškai turėtų būti turinys, man reikėtų jį nutrinti ir čia galbūt parašyti turinys, ir būtų viskas gerai. Susidarė automatinis turinys, kokiam kas lape yra. Kokiam kas lape yra, jeigu norit, iš čia yra, jeigu Ctrl klavišą paspausiu, galiu iškart nušokti į metodas antras ir taip toliau. O jeigu aš jį dabar ištrinsiu, čia visą tą lauką ištrinsiu, delete, galiu įterpti turinį ir tokiu custom, kaip noriu, table, kiek aš panaudojau tų antraščių 1, 2, 3, jeigu man netinka, dar galiu pridėti, pavyzdžiui, ir 4 galiu pridėti, bus 4, nors čia ir nėra. Toliau, kaip mano tas turinys atrodys, kokiais taškeliais bus, ar brūkšneliais atitrauktas yra, kaip jis bus toks, ar kitoks, toks, ir taip toliau, bet mes paimam tokį, sakykime, patį paprasčiausią, dažniausiai naudojimą, spaudžiam OK ir turim turinį tokį. Dabar šitoks automatinis turinys, vieną dalyką yra, kad jis, automatiškai nesikeičia. Tai vienas dalykas, jeigu man reikėtų, sakykime, tą dėstymą pradėti iš naujos eilutės, tai aš įterpsiu, insert, galbūt padarysiu page break šitoj vietoj, tai šitoj vietoj atsirado dėstymas, šitoj vietoj jau pasikeitė puslapis. Galėtumėm įterpti ir page number, kur nors, sakykime, puslapio apačioj, per vidurį, paprastas numeris yra, 2 kartus, tai dabar mano dėstymas yra antram lape, o pagal turinį jis tikriausiai tebėra pirmam lape. Tada, aš turiu atnaujinti savo tą lentelę, spaudžiu dešinę pelę, yra update field, atnaujinti, ir manęs klausia, ar tik tai numerius atnaujinti, ar visą lentelę. Jeigu numerius, OK, paspaudžiu ir atsinaujino numeriai. Jeigu dabar nueisiu prie metodo pirmo, kuris yra antram puslapį, ir parašysiu koks nors geriausias metodas, mano nuomonė. Čia yra
Tai turiny tas žodis geriausias neatsispindi, kaip matot, vėl man reikia atnaujinti tą ir dabar atnaujinti ir puslapius, ir visą tekstą. Va, yra geriausias. Yra labai paprasta daryti tokį turinį. Truputėlį, sakykime, man nepatinka, reiškia, tas heading stilius nepatinka, jis kažkoks tai mėlynas ir taip toliau yra. Mes jį galim įvairiai modifikuoti, ar mėlyną, ar raudoną padaryti. Tai yra dar kartą ant jo dešinę pelę, modifikuojam ir man reikėtų ką pakeisti. Aš pakeisiu spalvą, kad būtų juodas. Toliau antrą dalyką padarysiu, kad jis būtų centre. Taip, jeigu aš jį modifikavau, tai iš čia įvadas, gal reikėjo dar truputėlį praleisti. Man po to, reiškia, sakykime, format, paragraf ir before ir after padarykim, kad būtų 12, gerai, jis truputėlį toks aukščiau stovi. Dabar visi, kas buvo, įvadas, dėstymas, yra jau juodi ir per vidurį. Taip, ir bus ir tas pats išvadas yra. Dabar taip pat mes darykim ir su metodas antras yra. Heading 2, vėl aš jį modifikuoju, vėl darau, sakykime, juodą spalvą, vėl darau, galbūt netgi ne centre padarysim, tik tai galbūt truputėlį, kad būtų, reiškia, daugiau išplėsta, irgi padarykim po 12, va turim tokį. Metodas pirmas, gal reikėtų dar truputėlį paryškinti, jeigu mums patiktų, tai padarykim va tokį. Va, ir metodas pirmas, ir metodas antras yra taip. Reiškia, tie viskas modifikavosi, čia galiu vėl update visą, reiškia, turim vėl turinį. Dabar yra dar vienas niuansas, dažnai reikalaujama visokiuose tokiuose, kad būtų šitie, reiškia, įvadas ir dėstymas ir taip toliau kažkaip sunumeruoti yra. Tai galim įterpti numeraciją, labai paprasta, yra standartinė, heading 1, heading 2 ir taip toliau, tokią turim ir dabar žiūrėkit, yra pirmas, antras, antro pirmas, antras ir taip toliau. Trečias yra, šičia nesikeitė, taip. Reiškia, tada vėl turim atnaujinti visą lentelę, turim atnaujintą. Jeigu reikia patvarkyti patį turinį, pavyzdžiui, kažkaip padaryti, sakykime, pasvirusiu, arba netgi gal paryškintų, galbūt daugiau tokį daryti. Tai šitą padarom, bet po update, po atnaujinimo visas tas dalykas išnyksta. Šičia yra taip vadinamas, reiškia, tokie toks stiliai yra ir kai mes, reiškia, galim keisti ir tuos turinio stilius ir tada visą laiką tas laikytųsi. Šiaip nėra problemos, kad jeigu aš noriu daugiau vieną kartą, reiškia, ant galo rašymo viską atnaujinti.